Joko joga mano gyvenime atsirado tada, kai aš pradėjau savo kelią. Savo kelią ir į rytus. Tai buvo nuostabi Joko jogos trenerė Kašė, su kuria aš susipažinau į Bicai, būdama retryte. Tai buvo trumpos sesijos, gal po 10 minučių. Ir dabar tai pasakyti atvirai, aš jaučiausi labai sunkiai. Iš manęs nėjo jokia pozityvi energija, aš negalėjau juoktis dirbtinai. Man labai staigiai išsiskaudėjo galva, tai kai pas mane dabar ateina dalyviai ir jie dalyvauja ir taip aktyviai ir jie sugeba visą tą padaryti per vieną užsiėmimą, ne tik pratimus atlikti, bet ir pajusti, iš kur tai kyla ir sukurti bendrumo jausmą tarp visų dalyvių, kai pasibaigus užsiėmimą jie visiškai nenori skirstytis, gal čia arbatėlės, čia pasėdim, padiskutuojam ir kas čia buvo, o kaip čia mano, kokie išgyvenimai. Aš taip galvoju, oho, va čia tai pažanga, va čia tai žmonės, va čia tai gale. Tai aš galiu pasakyti, man visiškai to nebuvo. Aš labai visą tai priėmėjau su labai didžiuliu pasipriešinimu. Ir iš šios dienos pozicijos galiu drąsiai teikti, kad nu, viskas yra įmanoma. Viskas. Tai nėra lengva. Tai yra labai nelengva. Bet tikrai įmanoma. Ir atvažiavusi antrą kartą ir vėl išbandžiusi. Man kaip prarovė. Man prarovė, kažkas tai atsivėrė. Tai vėlgi yra įrodymas to, kad reikia tiesiog praktikuoti. Kiekvieną praktiką reikia tiesiog praktikuoti. Nekalbėti apie ją. O kaip tau, o, man, o gal man bus, nebus. Čia reikia tiesiog ją paimti ir iš esmės praktikuoti. Bio komanda į mano gyvenimą įnešė labai svarios kokybės. Kokybės suvokiant per tą prizmę, kiek iš tikrųjų gali žmogus. Nes iš tikrųjų, jeigu mes mąstytume proto lygmenyje, tai mes galim pasiskirstyti tiesiog pareigomis. Tu būsi virtuvėje, aš tvarkysiu erdvę, aš vesiu juoko jogą, aš paišysiu fraktalus ar dar kažkokį darbą atliksiu. Bet ta jėga, kuri slypi kiekviename mūsų, ji tarsi nematomų siūlų sujungia mus visus. Ta nematoma banga veikia per mus visus. Mes jau ten darom praktiką salėje, visa virtuvė sako, mes viską jaučiam. Ir tu supranti, kaip kad tai yra vienis. Ir tas vienis tave padaro tuo pačiu ir galinga ir silpna. Tu supranti, kad tos jėgos tu be komandos neturi. Tos sinergijos, to siūlo, to vienio ir tuo pačiu stiprus esi. Nes kai mes esam visi kartu, kai mes dalinamės, kai mes išjaučiam kiekvienas erdvėje, susišaukiam, kas man yra iš vis kita dimensija, Tai yra galinga jėga. Tai yra jėga be jėgos naudoti nematomas gijas vienas kito palaikymo, vienas kito gyjimui. Mes vienas kitą gydome netgi. Šipsena, rankos prisilietimu, žvilgsniu. Tai yra kažkas neapčiuopiamo, bet to pačiu labai, labai suvokiamo, apčiuopiamo mintimis. Tai vėlgi, aš sakau, į mano gyvenimą tai atnešė kitos skonio,
visai kitokių skonių, visai kitokių spalvų, didelį suvokimą apie kokybę, kas tai yra ir kaip tai naudoti. Ar aš esu suvokimą, kas aš esu, ar aš esu vartotojas, ar aš esu kūrėjas. Ir kai jau pradedi gaudytis, kas yra kas, labai lengva ir to kitoj realybėje atpažinti tą kokybės klausimą. Taip, kai gali namą apibūdinti, štai aš matau namą su labai gražiom baltom langinėm, šalia namo auga bijūnai ir manęs prie vartelių laukia varpelis, kurį aš paskambinsiu. Ir tu gali tą patį namą apibūdinti, numačiau tokį nerealų namą, koks prabangus. Wow, kaip faina. Tas skambėjimas tos kitos kokybės, tai yra atpažįstamas. Ir kadangi atpažįstamas lengvai, yra lengvas tuo dirbti. Ir kai tu suvoki, kad tu esi kūrėjas tos kokybės, tu pradedi galvoti, aha, tai kas kūrė mano aplinką? Juk aš galiu sukurti. Kaip aš ją galiu sukurti? Gal man reikia kažkieno patarimo, o gal aš pati ir taip viską žinau. O kaip aš kuriu savo kasdieną? O kaip aš kuriu savo emociją? Kokia mano būtis? Kokie mano santykiai su vaikais, su vyru, su draugais? Tai yra viskas tavo kūryba. Ir viskas liejasi tiesiog iš tavęs. Ir jeigu netgi kažkas tai nesigauna, viskam bus savas laikas. Kai tu pasėji tą grūdelį, pasitelk žinojimą, kad viskas ateis. Kai tu pasėji tą tikėjimo, meilės grūdelį, pasitikėjimo, tiesiog užkask jį purė žemę, palaistik ir pasitikėk, kad viskas ateis. Nekapstyk kiekvieną kartą, kiek užaugo, kiek užaugo. Grūdelis auga tiek santykių kitos kokybės, tiek tavo aplinkos, tiek tavo emocijų kita kokybė. Tai yra tas daigas, kurį tu augini ir suvoki, kaip verta tą daryti. Kiekvieną dieną, čia ir dabar, kaip danguje, taip ir žemė. Taip, iš tikrųjų, šiame kelyje, net ir pradėjus tobulėjimo kelią, tą kelią į save, patyriau tikrai ne vieną nesėkmę ir ne vieną nukritimą, paleidimo visos kokybės, kurią suvokiai, nes tiesiog nesugebėjai šių procesų suvaldyti, nes tiesiog neturėjai įgūdžių ir žinių, kaip tai suvaldyti. Nes tavo kokybė galbūt nerezonuoja su kita kokybė, kuri galbūt šalia vis dar tavęs egzistuoja. Viskam, kaip ir sakiau, reikalingas laikas, visiems tiem pokyčiams. Tik tais vienas dalykas, pokyčių jokiais būdais nereikia laukti. Jeigu jūs lauksite pokyčių, jie neateis niekada. Veikite, nesvarbu kaip. Darykite klaidas, padidinkite savo nesėkmių skaičių, nes kažkada tikrai pasiseks. Nes kažkada kažkas po tūkstančio galbūt bandymų išrado elektrą. Ir lygiai taip pat tie pokyčiai ateis pas jūs, tik tais tada, kai jūs bandysite. Ir pasitelkite viską, kas jumise atsišaukia, kas jumise suvirpa, ką jūs norite daryti su savo gyvenimu. Ar tai žodis, o gal jūsų rankos jaučia kažkokį prisilietimą prie medžiagos, prie muzikos instrumento, prie pieštukų, prie popieriaus lapo, o gal tešlą minkydamas jūs pajusite tą gyvastį savyje ir sakysite, o, kokia energija, aš noriu tai daryti, aš noriu mokytis, aš noriu tai pajusti, aš noriu tai išgyventi. Tiesiog pasitikėti tuo, kas įvyksta. Pasitikėti. Tai mano nuopoliai buvo dėl netikėjimo. Man čia atnešė kažkokių įvykių,
aš pradėjau protestuoti, kad ne, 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 aš noriu kitaip, aš noriu harmonijos, eiti savo pasirinktų keliu, dvasinių keliu. O tau tos kliūtis, tie iššūkiai, tos situacijos, tie žmonės ateina juk kaip tik dėl to, kad tu išmoktum tai, kas tau reikalinga išmokti, ne kitaip. Jeigu tu užsisakysi, aš noriu būti stipri, kaip tu būsi stipri, kaip tu išmoksi būti ta stipria moterim, tai tau ateis situacijos, kurios tave privers būti stipri. Užsisakyk geriau, aš noriu būti moteriška, aš noriu būti lengva. Ir pasiūs tuos išsakymus į visatą. Taip ateis situacijos, kurios tave mokys. Gal ne visada patogiai, galbūt ne visada taip, kad tu suprastum. Ir tokių pamokų bus, kai tu tiesiog sakysi, aš nežinau, kas vyksta, kažkas vyksta, bet aš tiesiog nežinau. Tam maždaug parašyk man juodu ant balto, tada aš suprasiu. Ir vėlgi pasitelk tą tikėjimą, tas daigas, kurį tu pasėjai kaip grūdelį. Jisai užaugs, tik jam reikia laiko, tik jam reikia laiko. Ir kai aš dabar iš šios dienos pozicijos kalbu, aš matau savo nueitą kelią. Aš galiu tiesiog drąsiai pasidalinti iš širdies į širdį, kad kai aš pirmą kartą atsiradau retrite, mano pirmas užsakymas buvo būti stabilia. Nes aš buvau tiesiog jausmų uraganas, čia man kažkas kažką pasakė, aš verkiu, aš išgyvenu, aš įsižeidžiau, aš skausme visa ir tai buvo chaosas. Aš tiesiog nebegalėjau gyventi taip, aš tiesiog norėjau visai kito gyvenimo. Ir aš nežinau, kaip tai atsitiko, aš pasitelkiau tam logiką. Nes man tai atrodė vienintelis kelias, kad aš tai galiu pasiekti tą stabilumą. Aš pradėjau dėlioti lentynėlės. Aha, reiškia, jeigu čia tokia emocija, jinai kyla dėl to, aš paaiškinu šitą, o čia ne mano. Ir aš viską taip logiškai sudėliodavau, kad vieną dieną aš supratau, kad aš nebejaučiu. Ir šiandien aš dirbu ties tuo, kad susigražinti savo širdį. Man šiandien kelionė į save, tai yra širdies kelias. Aš ją noriu susigražinti. Taip. Ir aš ją turiu. Ir aš labai džiaugiuosi. Kad aš vėl jaučiu, kad aš vėl galiu ir verkti, ir juoktis, ir atjausti, ir suprasti, ir priimti. Man tai yra šiandien didžiausia dovana. Mano esmė, mano širdis ir mano kelias. Tai tampa dar labiau svarbu. Nepamesti to kelio. Tai tampa dar labiau svarbu, nes tu prisiemi atsakomybę ne tik už save, kas yra pats svarbiausias dalykas visų pirma, prisimti atsakomybę už save. Už tai, ką aš darau, ką aš sakau, ką aš jaučiu, kokias vibracijas aš išskleidžiu savo šeimoj, savo socialiniam pasaulyje. Tai tampa dar labiau svarbu, nes tu transliuoji vaikams kiekvieną dieną, kiekvieną dieną, kiekvienas tavo judesys, kiekvienas tavo ištartas žodis vaikui yra įprasminta žinutė apie pasaulį. Tai formuoja jo suvokimą apie didesnius dalykus.
Mes kartais į tai nekreipiam dėmesio ir tik tais po kurio laiko išgirstam, kad vaikai šneka mūsų lūpomis. Geras, kažkur šitą girdėjau ir taip supranti, oho, čia aš pasakiau. Arba aš taip dariau. Ir tada taip, up, siulelį tą pagauni. Gerai, padirbam. Nu, kas čia buvo? O tai buvo atitrūkęs sąmoningumas nuo tavęs. Tai yra dar labiau svarbu nepamesti jo. Auginti sąmoningumą savyje, auginti sąmoningumą savo vaikuose ir auginti sąmoningus santykius su vyru. Kad jie taptų dar labiau harmoningesni ir šiltesni. Taip kad tai yra begaliniai svarbu.